tėvai ir labai malonu kviečia visus matyti, labai malonu matyti ir mūsų bendruomenės narių būrį. Aš labai noriu padėkoti Mokslo akademijos bibliotekai už šitą idėją surengti tokią parodą. Tai buvo jūsų idėja, nereikėtų čia kuklinti šito vietoj, mes aišku mielai prisidedam ir bendradarbiaujam, kai esame kviečiami. Bet visi tie fondai yra jūsų žinioj, jūsų valdyme ir šita graži paroda mums taip pat, aš manau, daugelį iš mūsų pačių ir bendruomenės narių, bet taip pat ir Lietuvos visuomenės narių gali būti tokių gražių atradimų arba bent jau tokių naujų faktų, kurių galbūt ne kiekvieną dieną išgirstame ir žinome, nes jie visi yra susiję su vienu arba kitu dokumentu, kurie yra demonstruojami šitoj parodoj. Tai ačiū labai dar kartelį, yra puikiai proga dar tiesiog kartą prisiminti ar kažkiek dėmesio tai mūsų karaimų bendruomeniai skirti ir tuo tikrai labai, labai džiaugiamės. Mėginame šitas visas progas kiek įmanoma produktyviau išnaudoti. Mano užduotis šiandien tokia iš dalies paprastai, iš dalies nelabai, nes aš norėčiau sujungti tiesiog tokius du aspektus, tai būtent tą parodą, kuri yra čia, dar yra pora dienų, kai jinai yra eksponuojama, dar galima ją pasižiūrėti. Ir savo profesinės žinias iš muzikinės pusės, su kuriomis aš galiu tiesiog tokį kitokį požiūrį į tuos dokumentus ir istorinius faktus turėti ir tiesiog užfiksuoti tam tikras karaimiškas įdomybės, kaip aš jas vadinu, kurios gali būti netikėtos ir nežinomos, kad ir mūsų bendruomenės nariams, bet kam kas galbūt su šita sritimi yra nesusijęs. Tai aš pamėginsiu tą padaryti, labai mielai atsakysiu jūsų klausimus, jeigu tokių būtų. Ir aš mėginu čia šį kartą suderinti skaidrės ir garso įrašus. Labai atsiprašau, jeigu čia kokių techninių nesklandumų, nes tai yra vienas aparatas ir aš čia turėsiu perjunginėti skaidrės ir įrašą. Lietuvos žemė karaimai kaip savita bendruomenė yra žinoma nuo 14 amžiaus pabaigos. Šių laikų karaimai, va, didelę dalį jų čia matote, čia sakau tiems lietuviams, kurie mūsų galbūt nepažįsta, yra visiškai ir pilnai integravęs į modernios Lietuvos visuomenę. Dirba tokius pačius darbus, kaip ir kiti Lietuvos piliečiai. Ir mūsų visų gyvenimo sąlygos ir būtis irgi nieko neišsiskiria. Tačiau karaimų bendruomenė yra labai negausi, vos 200 žmonių. Ir galbūt dėl to apie jos egzistavimą ne visada yra daug arba plačiai žinoma. Ir tiesiog svarbu pabrėžti, ir aš labai norėčiau savo šito šnekėjimu pabrėžti, kad nepaisant šito mažo žmonių skaičiaus, tie kultūriniai karaimų savitumai, papročiai, žodinis ir materialusis paveldas, religija, yra ne tik gyvi, bet ir tiesiog visiškai normaliai funkcionuoja šeimose, bendruomenėje. Šių ypatumų visuma yra toksai stiprus Lietuvos karaimų kultūros pamatas, kuris sudaro ir karaimiškos tapatybės esmę. Mes jie visi, kiekvienas iš mūsų savyje turi ir jaučia. Ir tos tradicijos yra normalių tokių gyvų būdų tebe perdodamos iš kartos į kartą. Yra tebe vartojama, nors ir su mažiais apimtinimi, gimtoji karaimų kalba ir meldžiamas yra pagal paprotį. Kaip jau minėjau, šiandien mano uždavinys yra žvilgtelėti į kai kurios įdomius karaimų praeities ir nūdienos reiškinius, į karaimų kultūros paveldo dalis, kurios atsiskleidžia per garsų pasaulį ir jo ypatybės. Ir savo pastebėjimus jungsiu, kiek tai yra įmanoma, su bibliotekos parengtos parodos eksponatais. Seniausi šitos parodos eksponatai, kuriuos galima pažiūrėti, tai tikrai yra originalūs dokumentai, kuriuos labai kviečiu atkreipti dėmesį, yra tikrai nedažna galimybė juos šitaip viešai pamatyti. Tai yra originalūs 16 amžiaus pergamentai. Tai yra didžiųjų Lietuvos kunigaikščių privilegijos karaimų bendruomeniai ir ankstesnių privilegijų patvirtinimai. Per šituos teisės aktus mes žinome, kad karaimų bendruomenė Lietuvoje gyvavo kaip atskiras juridinis vienetas, turintis savivaldos arba taip vadinamas Magdeburgo teisės, kad ši bendruomenė savarankiškai tvarkėsi savo ūkinį gyvenimą ir pagal apibrėžtas taisyklės bendravo su Lietuvos vadovais. Pirmasis toks aktas ateina iš 1441 metų, nors jo originalas neišliko. Žodžiu, tai, ką mes matome čia, tai yra tie seniausiai išlikę originalūs dokumentai, kurie yra šios bibliotekos
Ukrainos fondų žodžius pagrindas viso archyvo. Visai šitais laikais, nuo pat 1441-ųjų, buvęs tvirtas bendruomenės teisinis pagrindas Lietuvoje įgalino šią bendruomenę laisvai plėtoti savo dvasinį gyvenimą, tokį, su kuriuo atvažiavo nuo Juodosios jūros krantų. Viena iš tokių originalių sričių, kurioje skleidėsi ir iki šiol gyvuoja kultūriniai, taip vadinami perliukai, kuriuos taip galima būtų pavadinti, yra karaimų religijos sritis. Lietuvos karaimai yra tokia savita etnokonfesinė grupė, kuri savo tautinėmis šaknimis kyla iš senųjų turkų klajoklių genčių, kipčiako ar poloviečių ar kumano, kaip be pavadintumėte. Ir šita grupė išpažįsta karaizmą kaip savo tikėjimą, kuris remiasi vien senuoju testamentu ir nepripažįsta jokių šio švento rašto tekstus, žodžių arba raštų komentuojančių autoritetų. Žodžiu, esmė yra ta, kad visos tikrosios tiesos glūdi tik Senajame testamente, pačioje Biblijoje, ir kiekvienas karaimas tikintysis turi teisę šiame tekste ieškoti pats tų tiesų ir supratimo, ką jisai skaito. Ir karaimo esmė atspindi ir pats religijos pavadinimas, nes pats žodis reiškia skaityti arba recituoti šventąjį raštą. Karaimas susiformavo 8 amžiuje. O šios doktrinos idėja buvo tiesiog pati jos esmė ir buvo pasipriešinti tuo metu klestėjusiai Senojo testamento komentavimo ir šių komentaro tokiai kodifikavimo tradicijai. Parodoje eksponuojama nemažai įvairių vaizdų iš įvairių laikų, iš Trakų, iš Panevėžio, iš Vilniaus. Tai yra karaimų šventovės, kuriuose negali vykti niekas daugiau, tik Dievui skirti ritualai, pamaldos, vestuvių apeigos. Visas liturginis veiksmas Kenesuose irgi yra toks nepajudinamai tradicinis. Čia skamba tik besimeldžiančių žmonių balsai ir garsiai tai yra tik vyrų balsai dažniausiai. Visos maldos, išskyrus tylesias tokios, kuris tiesiog žmogus savo mintyse jas perskaito, yra skaitomos progesmė ir kai kur melodija yra tokia išraiškingesnė, o kitur jinai artimesnė yra recitatyvui. Norint pritaikyti tokiam giedojimui kokį mokslinį terminą, norėtųsi jį tarsi vadinti liturginę muziką. Tačiau panašiai kaip ir visame tradicinėme rytų pasaulyje, taip ir karaimiškoj erdvėj, liturgijos esmė yra tiesiog išraiškingas ištartas žodis, jo prasmė. Ir melodija čia jam tik taip padeda išskleisti šito žodžio prasmę. Tam žodžiu jis prileidžia stipriau suskambėti. Ir dėl šios priežasties tas terminas muzika, kuris pagal apibrėžimą referuoja daugiau į tokį per ausį ateinantį malonumą, tokį hedonistinį, graikišką, daugiau muzikos supratimą, yra toks nelabai tikslus ir iš principo nenaudotinas liturgijai. Kenesoje taip pat nenaudojami jokie kiti, tai vadinamos tos tikrosios muzikos atributai, žodžiu, kažkas, kas teiktų žmogui besiklausančiam malonumui ir kas nukreiptų mintis nuo tikrosios esmės, kurią žmogus skaito per maldą, per tekstą. Žodžiu, nėra jokių muzikantų, jokių instrumentų, jokios grupės vargonų ar kažko, kas šalia pamaldų dar groja kažką. Ir todėl kiekvienas žmogus tiesiog meldžiasi už save pats, giedodamas arba mintise, ir jis pats kiekvienas asmeniškai turi žinoti, kaip tą reikia teisingai padaryti. Norėčiau atkreipti dėmesį į dar vieną tokį išraiškingą parodos eksponatą, irgi į tokią ganėtinai gilę senovę mus vedantį, tai yra 1576 metų Trakų vaivodo Stepono Kaributovičiaus Barašskio raštas, kuriuo yra leidžiama Trakų karaimams statyti mokyklą. Šitas raštas yra parašytas kanceliarinės slavų kalba, jį galima irgi čia pamatyti koridoriui. Ši mokykla, jos čia šiandieninį pastatą matome šalia Kenesos, ji buvo pastatyta tuo metu, gavus tą leidimą. Ir nuo to laiko visą laiką ir stovėjo tas pastatas šalia Kenesos, buvo statomas, atstatomas, sugriuvęs, sudegintas. Bet būtent šitoje, tai vadinamoje lietuviškai šnekant bažnytinėje mokykloje, jaunuoliai buvo mokomi ne tik skaityti ir rašyti, bet ir melstis ir žinoti, kaip tą reikia daryti, kokios yra taisyklės, kokie yra būdai
Ypač vyrams, aišku, tas buvo aktualu. Pačioje karaimų liturgijoje, liturginėme gėdojime, išliko nemažai tokių karaimiškų įdomybių. Ir apie kelias iš jų aš norėčiau čia pasakyti ir jas pristatyti. Tačiau tam, kad mes jas geriau suprastume, reiktų tokio nedidelio ekskurso į tokias pamatinės karaimų tikėjimo dogmas padaryti. Senasis testamentas kaip toks rašto paminklas ir kaip tikėjimo pagrindas tikintiesiems karaimams yra šventas dalykas. Ne tik šiaip dvasinė prasme, ne tik tom tiesom, kurios ten yra išdėstytos, bet ir fizinė prasme. Žodžiu, pats tekstas, pati knyga irgi yra šventa ir dėl šios priežasties, žodžiu, su ja nieko negalima daryti, žodžiu, jinai yra, turi pagal visą tradiciją būti ritualuose naudojama originalo pavidalu ir tai yra senoji biblinė hebrajų kalba. Tai yra priebalsinė kalba, gal jūs apie tai žinote, žodžiu, jeigu užrašytas tekstas, tai jame užrašomas yra tik priebalsės. Ir tik apie 8-10 amžių, žodžiu, atsirado žmonės, grupės žmonių, kurios pradėjo dirbti su tuo tekstu, suprasdamos, kad atsiranda, va, taip kaip mes dabar sakom, va, kažkokia kalba nyksta, va, tuo metu jie irgi pamanė, kad tas žinojimas, kaip perskaityti teisingai priebalsės, dingsta ir todėl pradėjo galvoti, kokią reiktų sugalvoti sistemą ir kaip pažymėti balses, kad tas tekstas būtų visgi teisingai perskaitytas tų, kurie to negali padaryti. Ir tokiu būdu atsirado tam tikrų ženkliukų, kurie buvo prirašyti prie šitų priebalsių. Ir jie buvo skirti tiesiog vat, besinaudojantiems šventuoju raštu geriau susiorientuoti ir dviem aspektais. Teksto struktūroje geriau susiorientuoti, sužymėta buvo paragrafai, dalys teksto, suskaičiuoti skirsniai ir pažymėti, kur ten kas iš naujo prasideda. Ir balsas su mintimi, kaip reikia teisingai ištarti tuos žodžius. Ir šitokiu būdu, va, tam originaliam, kuris jau šiais laikais yra kodifikuotas, užrašytas biblinis tekstas, atsirado tos dvi ženklų grupės. Vienos, kurios žymė struktūrą, tiek teksto padalinio, tiek paties sakinio, žodžiu, kur yra sakinio, buvo sužymėta, taip kaip mes dabar esame įpratę naudotis taškais, kableliais, žodžiu, tuo metu tai buvo visiškai naujas dalykas, žodžiu, atsirado sužymėjimas, kur yra sakinio pradžia, kur yra pabaiga, kur yra jo vidurys, arba dar kažkokios kelios frazės, vidui, į kurias reikia atkreipti dėmesį, nes meldžiantis ir skaitant tą tekstą reikia tą prasmę šito sakinio išreikšti atitinkamai, suprasti. Ir kas yra svarbiausia, žodžiu, kur yra tos dalys, kaip jas reikia suvokti, ar tas dalys reikia vieną nuo kitos atjungti, ar jas reikia sujungti. Ir žodžiu, visi šitie ženkliukai pažymėjo tokius įvairius niuansus. Ir šito vieto aš tiesiog norėčiau atkreipti dėmesį į tokią vieną karaimišką ypatybę susijusią su tokiu teksto skaitimu ir tekstų vartojimu liturgijoje. Čia tiesiog galiu parodyti, kaip tie ženkliukai, tie struktūros ženklai atrodo įvairūs. Jie čia matosi yra išskirstyti, žodžiu, vieni yra taip vadinami stipresni, žodžiu, ten karaliai arba tarnautojai, o kiti yra, pavyzdžiui, tarnai yra silpnesnio poveikio. Žodžiu, buvo ir tebėra ta didelė tokia išdirbta sistema, kur tie, kurie turėjo reikalą su tekstu, žinojo, kaip su tuo reikia elgtis. Kaip jau minėjau, žodžiu, senoji hebrajų kalba buvo šventa kalba ir ji buvo vartota tik karaimų bendruomenė, tik liturgijoje. Visi žmonės buitiniam lygmenį, namie, kalbėdavosi ir vartodavo tik karaimų kalbą hebrajiškai. Hebrajų kalba buvo naudojama tik liturgijoje ir susijusi tik su švento teksto perskaitimu. Pats Senasis testamentas jau yra ganėtinai senai išverstas į karaimų kalbą. Kol kas yra manoma, kad seniausias tokio vertimo, pilno vertimo rankraštis yra aptiktas maždaug 18 amžiaus pradžios. Ir yra galybė įvairiausių maldaknygių, ranka taip pat rašytų iš įvairių ir iš ankstesnių amžių, kur yra tik tai gabaliukai arba atskiri tekstai,
užfiksuoti vėlgi įvairių Senojo testamento tekstų, kurie yra išversti į karaimų kalbą. Ir kokį raidyną tuo metu žmogus naudojo, priklausė nuo laiko, kai jis gyveno, labai dažnai, kadangi tai buvo bibliniai tekstai, buvo vartojamas hebrajų kalbos raidynas, bet tai yra žodžiu, pats tekstas yra užrašytas karaimų kalba. Keletą tokių rankraščių pavyzdžių matome taip pat ir parodos, yra ir keli tokie parodos eksponatai. Kodėl dabar aš čia pasakoju ir gilinuosi į tai, nes tai yra tiesiogiai susiję tiek su tekstu, tiek su pačiu giedojimu ir su tais dalykais, kurie dar šiais laikais mūsų tradicijoje yra gyvi. Žodžiu, nepaisant to, kad Senasis testamentas privalėjo tradiciškai būti naudojamas originalo pavidalu, žmonės visie norėjo natūraliai, ir, nes tai hebrajų kalba nebuvo jokiais būdais kalba, kurią kiekvienas mokėjo ir suprato. Žmonėms reikėjo suprasti, apie ką kalbama, apie ką meldžiamasi, kokios ten yra mintis, jo lab tam reikėjo tikrai skirti savo dėmesį. Todėl buvo naudojama tokia labai išraiškinga taktika, kuri šiaip visi karaimiškos tradicijos žmonės tą žino, bet kažkokiu būdu tai dažnai nuplaukia į antrą planą. Žodžiu, taktika buvo tokia, žmonės, čia eina kalba apie pamaldas, melsdamiesi, prieš akis turėjo arba Seno testamento tekstą, arba maldaknygę, kurioje buvo užrašytas tekstas senąja hebrajų kalba, bet šitas tekstas buvo perskaitomas arba įgarsinamas su melodija arba be jos karaimiškai. Žodžiu, smegenyse tuo metu vyko toks simultaninio vertimo toks veiksmas, žodžiu, giedant, naudojant šitą tekstą, įgarsinant jį, buvo pateikiamas karaimiškai. Esmė yra ta, kad giedant šitą liturgiją karaimiškai, buvo iš principo laikomasi tų visų ženkliukų, ypač eina kalba apie struktūrinius ženkliukus, kurie buvo parašyti originaliame tekste. Kitaip tariant, šita visa giesmė, kokia jinai buvo originale, jinai karaimiškai, tai skambėjo struktūrinė prasme lygiai taip pat, kaip jinai turėjo skambėti kokia nors kita kalba. Žodžiu, muzikinė prasme šita struktūra yra nepaprastai svarbi. Tai buvo toks ganėtinai, net ir šiais laikais žiūrint, ganėtinai sudėtingas pratimas. Keliais aspektais, nes žodžiu, reikėjo mintise sugebėti išversti šitą tekstą, arba, kas dažniausiai atsitikdavo, tiesiog mokėti tą tekstą mintinai. Bet kita vertus, reikėjo tą viską padaryti taisyklingai pagal struktūrą, žodžiu, reikėjo žinoti, kokie tie ženklai, ką jie čia reiškia, ar aš čia turiu sustoti, ar aš čia turiu paskubėti, sujungti, atskirti. Ir, žodžiu, šitą viską taisyklingai įgarsinu. Kitaip tariant, reikėjo sugebėti sugiedoti gražią ir taisyklingą melodiją karaimų kalba. Čia jau toliau, jeigu gilinantis į kokį nors muzikologinį tyrimą, čia galim būtų sakyti, kad šitas būdu atsiranda toks taip vadinamas melodinis tipas, aš jau čia jūsų į tas smulkmenas nebevesiu, bet esmė yra, kad vat, yra tokia melodinis tipas, yra tokia melodinė struktūra, kuri prisitaiko, tiksliau tariant, giedantysis, besimeldžiantysis, pritaiko tą žinomą melodiją, nes tekstas kiekvienam sakiny yra skirtingo ilgio, bet tas tekstas turi tilpti į tą pačią melodiją pagal tuos struktūrinius ženklus, kurie yra sakiniai. Žodžiu, tai yra tokia sudėtinga struktūros ir melodijos sutaikymo taktika. Va, o dabar gal aš tada jau nebirodysiu čia nieko, o tik tai noriu jums paleisti pasiklausyti vieną iš tokios gražios įrašą gražios giesmės, tiesiog kad ypač tiems, kurie tokių dalykų nėra girdėję. Iš šeštadienio pamaldų tiesiog viena tokia rečitatyvinio tipo giesmė, kuri irgi turi savo melodinį tipą, ir jeigu atidžiai klausantis galima išgirsti, kad melodija tai yra ta pati, jinai kartojasi, nors sakinys vienas yra trumpesnis, kitas yra ilgesnis, bet jo esmė nuo to nesikeičia. Nu, pažiūrim, ar čia iš... Šaiminti ir kinetų brini. Šaiminti ir kinetų brini. Kinti. Kiektų lavas, mitrali, alai, lasbe. Eku lada, mentu, švegė. Vilkiai gyvenim. Olai, tikim, lentim, sėlėm, jatė,
Davėtų pravdą čiūr, davėt kodą kešėtių, tu svaidu gėdam lydė pralami ūsnūr. Tėl zvėtų rinmai, įsardė amą dėginio, ūlo dėginio kėm, čilama Kibilan in Kapturlan, dan Mahmale, der Chesim Seiz in der Bale Zekore. Kibilan der Goy, Kibene Zekore. Der Stare Zekore Mede, dan Mahmale, Nisare in Mare. Shavad Yak Yoras, Aven, Vayasin, Yashul Hei, Uchonet in Re. Moshadchem gilerem niki kaptera Kolkha belai kinerim Kinerim belau kaptera Nashirat zolim ulaha Nashirin dinyakim kuhinot Ki kereneket dimastrem Čia toks istorinis yra įrašas Simono Firkovičiaus balsas mūsų Vieno iš tokio svarbaus 20 amžiaus žmogaus karaimų kultūroje, kuriam irgi yra nemažai įvairių dokumentų skirta parodoje. Maždaug nuo 19 amžiaus pabaigos hebrajų kalbos vartojimas liturgijoje smarkiai sumažėjo. Ir ne vien dėl žinių stokos, nes tiesiog vis mažiau ir silpniau buvo mokytasi, bet ir dėl bendro religinės dvasios silpnėjimo. Jau nuo 20 amžiaus pradžios yra melstasi tik karaimiškai ir šiais laikais karaimų bendruomenė Lietuvoje naudoja ir karaimų kalba atspausdintas maldaknygės. Jos buvo išleistos 1998-1999 metais ir yra užrašytos lotiniškais rašmenimis. Ir šios du maldaknygų tomus taip pat galime matyti ekspozicijoje. Jose esantis tekstai ir ten sudėti, į tai, ką aš norėjau tiesiog atkreipti sudėmesį, ir tekstai ten sudėti taškai, kableliai, kablataškai, tai yra būtent va tos senosios sistemos ženklai pažymė. Žodžiu, tie visi kableliai yra sudėti ten, kur jie turėjo būti sudėti pagal tuos mazoretinius ženklus. Ir tai yra tiesiog ta dar viena tokia graimiška ypatybė. Nes tokiu būdu šitie maldų tekstai, karaimų kalba, per ten esančius tos kablelius ir taškus, atspindi tiesiog reikiamą maldos melodijos frazuoti. Ir ne tik melodijos, bet tiesiog viso sakinio ir struktūrą. Tai yra šito, vat, būtent to žodinio ir rankraštinio vertimo tiesiog užtvirtinimas spaudoje raštu, kad vėlgi, kad tradicija tęstųsi, net jeigu šiandien arba rytoj šiuos tekstus giedantis nebelabai ką žinos apie Senojo Testamento struktūrinių ženklų sistemą, kur jau tikrai tik tai specialistas gali čia gilintis į šituos dalykus. Dar vieną tiesiog tą progą norėjau pasiūlyti čia tokią iškilmingą giesmę paklausyti. Irgi yra šeštadienio skirta, bet tokia iškilminga šventiniai daliai pamaldų ir tokių iškilmingesnių giedama. Köçülü tenirin
Va, ir čia tiesiog, jeigu jau čia šitoje skaidriai matosi, galima buvo pamatyti tiesiog, kad tas kablelis ir kablataškis tekste, jie čia nežiaip yra. Žodžiu, gal apie tai net patys nesuvokiam, bet to žodžiu visos struktūros šitose mūsų dabartinėse maldaknygėse yra užfiksuotos ir jos ten tie visi kableliai nežiaip jau yra, jie ne tiek yra prasminiai, kiek daugiau struktūriniai, būtent va, susijęs su tais visais tradiciniais gėdojimo reikalais. Nes kiekvienas žodis, aišku, jeigu jis yra sugėdotas, jis yra žymiai ryškesnis, svarbesnis negu tiesiog perskaitytas. Dar viena svarbi, tokia įdomi karaimų muzikinio paveldo dalis yra tokios taip vadinamos paraliturginės arba religinės giesmės. Jos yra tokio religinio turinio, tradiciškai atliekamos ne liturgijos metu kažkur namie ar švenčių metu, įvairių šeimos apeigų ar religinių progų paminėjimo, bet už liturgijos ribų, šventinių tokių susibūrimų metu. Ir čia noriu atkreipti dėmesį į tokius du svarbius karaimiško paveldo bruožus šitoje vietoje. Vienas yra tas, kad nepaisant to, jog vis dėlto visas tradicijas sakom, kad ir puoselėjom, ir gyvai puoselėjom, jos visos mūsų gyvenime dar yra. Pastaro šimtmečio įtakoje, būtent to globalėjančio tokio pasaulio ir tokios visiškai pasikeitusios apskritai šeimos sampratos, kas tas yra. Ir ne tik šeimos, bet ir apskritai ir individuo, ir tokio religingumo. Tas visiškai yra, šiais 21 amžiai yra visai kitas pasaulis negu 19. Ir tokių reiškinių pasiekmė yra ta, kad šitos religinės giesmės ir šitas žanras jau dabar yra visiškai išnykęs iš mūsų gyvenimo. Žodžiu, niekas jų nebegieda, nebežino, nei melodijų, nei tekstų, jų tokių, jos nebegyvuoja. Pačių melodijų yra išlikę apie kokį 20, bet didesnį jų dalį galime išgirsti tik kokios archyviniuose įrašuose arba rasti keliuose leidiniuose, kur yra užrašytos jų melodijos tokiuose istoriniuose. Vienas iš tokių leidinių, tai mano buvo tokia sudaryta knyga, kuri vadinasi Gyvenimas karaimų dainose, irgi ją matote parodoj. Ir muzikinė prasme šitas žanras, tos religinės giesmės, toks yra gražus, sakyčiau, labai tokios gražios, įsimintinos melodijos, bet, nu, kaip bebūtų gaila, jau net mano karto žmonės jau jų tokių nebeprisimena. O čia tiesiog vardas to grožio, dar vieną pavyzduką noriu pagrūmoti. Королевские песни и песнопения по случаю разных торжеств. Ярши шара, кирк дарса, Хорошла на крылеса, Кирай кряни кубантера, Yeah.
Toks visiškai jau kitokio tipo tekstas apie vyną, apie tai, kad jo nereiktų per daug vartoti ir panašiai. Tokie nepaprastai gražus tekstai, dar kelis jums parodysiu, bet jau jie yra, aišku, jie yra susiję su tikėjimo mintim, su tuo, kaip čia visas šitas gyvenimo santykis su Dievu ir panašiai, bet jie jau tekstai, jų prasmė yra skirta pačiam žmogui daugiau tokiam realiam gyvenime susigaudyti ir toks trupučiuką, ne trupučiuką, visai nemažai moralų yra tuose tekstuose. Parodos ekspozicijoje yra, rasime keletą tokių rankraštinių giesmių ir poezijos rinkinių, kuriuose turbūt, žodžiu, ten visų, aišku, dabar nematyti viso turinio, bet jame tikriausiai juose bus užrašytų įvairių religinių giesmių tekstų. Tų tekstų visada būdavo ir maldaknygėse, ypač tose rankraštinėse žmonės tiesiog prirašydavo jiems tam tokias patinkančias arba vartojamas giesmes, tekstus ir maldaknygėse. Žodžiu, šitas tos religinės giesmės irgi yra toks labai įdomus karaimiškas paveldas. Religinės giesmės egzistuoja įvairiuose kultūrose ir krikščionių, ir arabų kultūro, musulmonų yra labai daug tų giesmių, tai yra toks nepaprastai populiarus žanras, sakyčiau. Ir, žodžiu, fiksuojam, kad ir mes jį turim, tik jau tokių beveik išnykusių pavidalų kokas. Dažniausiai iš to vietoj tai yra tokie autoriniai tekstai, žodžiu, dažniausiai yra žinomas autorius, kas tą parašė. Tai yra dažniausiai vėlgi eiliuoti tekstai, tokie eilėraščiai. Ir, žodžiu, čia daug tokių aprašymų apie įvairias moralinės nuostatas, kaip reiktų teisingai elgtis. Taip pat yra įvairūs aprašymai iš karaimų tikėjimo, kokios yra nuostatos, kaip reikia, sakykime, yra nemažai apie religinį kalendorių, kaip, sakykime, reikia apskaičiuoti mėnesį, kaip reikia traktuoti vieną arba kitą, kokia gali būti interpretacija, koks gali būti žmogaus santykis su visu šito. Žodžiu, tokie labai pamokantis religinio turinio, bet tokie žemiško tipo žmogui skirti dalykai. Ir dar vieną norėčiau aptarti tokį įdomų karaimų kultūros bloką, tai yra kitų kultūrų įtaka karaimams. Mūsų maža bendruomenė buvo kultūriškai iš principo tokia ganėtinai uždara, gyvenanti savyje, ganėtinai ilgą laiką, tačiau vis vien privalėjo mokėti ir kitų kalbų, ir žinoti, susipažinti su kitom kultūrom, tam, kad susišnekėtų, bendrautų su kaimynais. Ir nemažai karaimų taip pat istorijos bėgi yra dirbę vertėjais Didžiojo kunigaikščio dvare. Žinoma, kad vėlgi čia priklauso, kokį laiką imsime, daugia kalbės buvo ne visi, ne kiekvienas, tačiau kuo toliau, tuo daugiau tokių žmonių atsirado ir tuo daugiau tų daugia kalbiškių, daugelių kalbų kalbančių žmonių atsirado. Ypač žinoma nuo 19 amžiaus pabaigos, nuo tada, kai tautinių valstybių ir tautinės dvasios Europoje stiprėjimas toks buvo nepaprastai aktyvus ir suaktyvėjo. Bibliotekos parengtoj parodoj matysime nemažai žodynų. Juose yra įvairių karaimų supančių, ne juose, o tai patys tie žodynai, yra įvairių karaimų supančių kultūrų ženklai mūsų kultūroje ir vėlgi tos daugiakalbystės liudytojai. Verčiama buvo ir yra į ir iš lietuvių, lenkų, rusų kalbų. Ir kalbininkai šitoje vietoje galėtų pateikti įvairių žodžių ar frazių, kurios ir šiandieniniai toje mūsų tokioje paprastoje būtinėje karaimų kalboje rodo ir turi kitų kalbų įtakų mums. Pavyzdžiui, žodžiu, ne tik žodžiams, bet ir struktūrai. Nes karaimų kalbos tradicinis sakinys, dažniausiai veiksmažodis naudojamas yra sakinio gale. Tai yra tai, ko mes nei lietuvių, nei rusų, nei lenkų kalboje neturim. Žodžiu, tie, kurie yra įpratę kalbėti ir galvoti kitom kalbom, dažniausiai šito vietoj
tradiciškai daro klaidą, nes tą veiksmažodį reiktų vartoti sakinio pabaigoje, mes jį vartojam viduryje arba pradžioje. Tai iš esmės pagal tradicinę nuostatą tai būtų klaida, bet aišku, mes jau dabar esam taip įpratę tą daryti, kad mes jau net nebefiksuojam tos klaidos, bet taip labai pagal visas taisyklės šito nereikėtų daryti. Arba aišku, yra visai nemažai įvairių skolinių, žodinių tokių skolinių, kurie tiesiog ateina iš kitų kalbų į karaimų kalbą. Tai yra žodžiai, kuriems nebuvo sukurti naujadarai, kur tiesiog buvo paprasta naudoti kitus žodžius, kokį nors lietuvišką, rusišką arba lenkišką. Bet esmė yra ta, kad net jeigu jis yra pasiskolintas, jis dažniausiai yra asimiliuojamas pagal karaimų kalbos taisyklės, nes čia mes turime arba kietą, arba minkštą skiemenį, žodžiu, šita taisyklė visada yra išlaikoma, žodžiu, jeigu tai yra minkštas skiemuo, tai jis toliau kaitomas pagal visas karaimų kalbos darybos taisyklės, net jeigu jis yra lenkiškas arba rusiškas žodis. Per visus šitos žodynus ar pasikalbėjimų leidinius, kurių šiais laikais jau tikrai tą matysite keliose lentynose, tikrai yra nepaprastai daug, matom tiesiog ir konstatuojam faktą, kad šitokiu būdu, ar vadovėlius kalbos, šitokiu būdu, aišku, mes fiksuojame savo žinias, fiksuojame taip pat savo santykį su viena arba kita kalba ir savo santykį, aišku, su karaimų kalba būtinai, nes tai yra vėlgi noras ir pačių tų žmonių, kurie leidžia šitos leidinius, išlaikyti ryšį su gimtaja kalba. Jeigu neaktyviai, tai bent jau tokiu pasyviu būdu, žodžiu, ją mokėti ir paskatinti mokytis ir išsaugoti. Ir žodžiu, jeigu jau mes sakom, kad šiais laikais yra vos 30 žmonių, kurie gali karaimų kalbą dar gyvai kalbėti, tai žodžiu, jeigu yra žodynas arba yra vadovėlis, tai tokiu būdu galvojame, bet teoriškai tokia galimybė tikrai egzistuoja, kad tie, kurie norėtų išmokti, iš naujo, kurie nemoka, norėtų išmokti, turi tokią galimybę, nes medžiagos yra tikrai labai nemažai. Kitų kultūrų ženklų, tokių muzikinių skolinių pavidalų, panašiai kaip ir kalbinių skolinių, yra labai nemažai karaimiškose tradicinėse dainose. Ir šitų skolinių konkreti kilmė yra ne visada žinoma, bet visada yra aišku, žodžiu, melodijos, kaip ir žodžiai, yra pritaikomas karaimiškai aplinkai, žodžiu, iš pačios melodikos yra aišku, kad tai yra skolinys, kad šita melodija nieko bendro su rytų kultūra ir konkrečiai su karaimiška kultūra neturi nieko bendro, bet jau jos yra ganėtinai seniai atėjusios į mūsų kultūrą ir todėl tikrai suvokiamos kaip mūsų tradicinės dainos, žodžiu, jeigu iš muzikinės pusės pažiūrėjus, tai aišku, mes matom tokią kvadratinė struktūra, kuri yra būdinga vakarų klasikiniai muzikai, o ne mūsų tradicinėms giesmėms, nei religinėms, nei liturginėms. Taip pat yra tokios klasikinės tradicinės harmonijos, kurios vėlgi yra vakarų pasaulio simboliai, o ne mūsų. Ir dar tokie dalykai, kur irgi, aišku, žinomi yra suprantami tik tai tiems, kurie moka karaimų kalbą, bet jeigu dainuoji tą tradicinę dainą ir žinai ir matai, kad kirtis žodžio yra ne toj vietoj, kur reikėtų kirčiuoti tą žodį pagal kalbos dėsnį, o jis yra kirčiuojamas pagal melodijos dėsnį. Tai yra vienas iš ženklų, kad eina kalba apie skolinį. Tai reiškia, ta melodija atėjo iš kažkur kitur, buvo pritaikyta arba jau esantiems žodžiams, arba tiesiog iš naujo sukurta. Tokių tradicinių dainų, melodijų, kurias iki šiol dainuoja Lietuvos karaimai, yra išlikę apie kokias 25. Visos jos yra vienbalsės, jos yra skirtos atlikti dažniausiai solo arba grupiai žmonių, bet unisono, žodžiu, jos nėra daugia balsės. Ir vėlgi tradiciškai be jokio instrumentinio pritarimo. Tai yra dažniausiai tokios dainos apie meilę, lyrinės, vaikiškos dainos. Išskirtinė vieta, aišku, čia užima toks trakų grožio apdainavimas arba mūsų kulinarinio paveldo apdainavimas, lyginimas netgi dažnai mėnulio ar saulės su kokiu kubinu arba salų su kiubete ir panašiai. Žodžiu, tas toks nostalgiškas santykis su trakai, su sava kultūra per visas šitas dainas pasireiškia. Ir dėl šitos priežasties, žodžiu, dainų tekstai kaip tokie, nepriklausomai ar dainuojami ar ne, bet kaip tekstai, taip pat yra toks ganėtinai įspūdingas ir išsamus karaimų kultūros šaltinis. Daugelis tekstų yra išversti į kitas kalbas ir su tais vertimais, su pačiais tekstais tikrai jau šiais laikais galima įvairiais formatais susipažinti. Nemažai leidinių, kuriuos matome parodoje, irgi turi šitų tekstų.
Nu, va, viena, pavyzdžiui, tradicinė daina, tokiam originaliam pavidelė, jeigu paklausytume. Nu, va, tokia labai jau mūsų visų mylima ir žinoma daina apie tradicinį karaimišką patiekalą, apie kaviną ir įvairias istorijas su jiems susijusios. Yra tokios kelios ir tokios, taip vadinamos, tradicinės, tokios ritualinės dainos, kurios yra tokios autentiškiausios iš visų, iš mūsų viso šito palikimo, tai jos yra daugiau susijusios su vestuvėmis, vaiko gimimui skirtos ir laidotuvėm, žodžiu, su tokiais esminiais žmogaus gyvenimo momentais. Ir va šitos penkios tokios originalios melodijos, jos visos muzikinė prasme irgi nepaprastai originalios ir matosi, kad jos yra, kad jos tikrai nepasiskolintos, jos yra grynas karaimiškas kultūros paveldas, kurios jos atliekamas su tokio ganėtinai gausia tokia improvizacija, laisvės stilių, žodžiu, jokių kvadratinių struktūrų nerasi ir panašiai. Ir tik tiek, kad aišku, jų yra nepaprastai mažai, kiekviena iš jų turi savo tokią atskirą konkretų tekstą, konkrečią melodiją, žodžiu, čia nelabai galime kaip nors grupuoti. Va, tai tiesiog dėl skonio, čia tokia yra tradicinė vestuvinė jaunosios rauda. Visos tos karaimiškos dainos, koks žanras bebūtų, visų žanrų melodijos išliko tik žodinės tradicijos dėka, tiesiog perduodant iš lūpų į lūpas, nėra jokių šių melodijų istorijų, kokių nors užrašymų ar mantų. Tik kelios iš tų tradicinių dainų buvo išspausdintos periodinėje karaimų spaudoje, karaimų, rusų ar lenkų ar lietuvių kalbomis ir keli iš tų tokių svarbių karaimų kultūrai 20 amžiaus periodinių leidinių yra taip pat eksponuojami parodoje, galima pasižiūrėti, bet ten nedaug, ten tik tai keletas yra pavyzdžių. Šiomis dienomis, 21 amžiaus, jau pirmaisiais dešimtmečiais, pradedam gyventi visiškai tokioj naujoj, sakyčiau, netgi naujoj karaimiškos muzikos epochoje. Ir tai vyksta tokio dar didesnio pasaulio globalėjimo įtakoj, nes tas grynas tradicinis muzikinis paveldas išlieka įdomus tik tai faktiškai teoretikams ar labiau į tokią tradicinę kultūrą įsigilinusiems ir ją suprantantiems kultūros aspektų žmonėms. O tiems, kurie ją nori vartoti, grynasis pavidalas darosi toks nebelabai įdomus ar nepatogus, nes vėlgi tik tai vienas balsas, nuobodu galbūt, toks labai cikliškas variantas. Žodžiu, iš šitos procesus, jeigu žiūriu kaip muzikos profesionalė, tai aišku, matau juos tokius visose kultūrose. Tai nėra kažkoks unikalus karaimiškas fenomenas. Ir aišku, kad kita vertus, žodžiu, žinant tos šios laikus, yra atsvirčiai akivaizdu, kad ta
įvairovė, pasirinkimas ir galimybės yra absoliučiai būtinos šiems laikams. Tai yra tai, ko 19 amžius net negalėjo galvoti, bet be ko mes jau šiais laikais visiškai neapsieiname. Ir faktiškai vėlgi kiekvienas žmogus jau šiais laikais jau net ne tai, kad turi, bet tiesiog reikalauja tam tikros laisvės rinktis. Ir ta laisvė, žodžiu, į tą tradicinį paveldą irgi, žodžiu, iškyla. Kiekvienas nori galėti pasirinkti variantą, kuris jam yra priimtinas. Jis gali būti grynas, gali būti tradicinis, arba gali būti koks nors naujas, pakeistas, perdarytas ir panašiai. Žodžiu, puikiai suprantu, kad faktiškai, kai tokia išleidau knygą su tom užrašytom dainų melodijom, ir ten jau užrašiau tik pačias melodijas tokiu tradiciniu pavidalu, ir tos melodijos ir dainos gyvena iki šiol visų karaimų žmonių atmintį. Ir, žodžiu, per tokį atsiradimą tų dalykų knygoje, tai vėlgi ne tik mano, bet ir įvairių folkloristų darbas toks yra, atsiveria tokios papildomos galimybės tradicinio repertuaro keliavimui faktiškai, išėjimui iš to uždaro tradicinio pasaulio. Apie tai paminėjau ir knygos įvaidę, kad, žodžiu, šitas rinkinys yra toks skirtas praeities atradimui iš dalies. Žodžiu, siekiama yra užfiksuoti tą Lietuvos karaimų kultūros paveldą ir kartu suteikti tam tikrus įrankius, instrumentus naujiems būdams ir formoms, kaip galima būtų tą originalų paveldą pristatyti ir jį iš naujo atrasti jau šiandien tokiom visiškai naujom akim. Ir paties leidinio idėja irgi buvo grindžiama nuostata, kad tradicija iš esmės nėra toks statiškas reiškinys, žodžiu, tai kažkas, kas juda, kas nuolat vystosi, kas privalo gyventi ir būtent privalo keistis tam, kad išliktų kaip tradicija. Praėjus porai metų po knygos išleidimo, beveik tuo pačiu metu atsirado tokie keli projektai, kurie siekia populiarinti šitą muzikinį paveldą. Ir kiekvienas iš jų naudoja šitam tikslui visiškai skirtingus būdus. Ir aišku, pasekmė yra, kad mes turim visiškai skirtingus rezultatus to panaudojimo. Naudojamas, aišku, yra absoliučiai nevienodos muzikinės priemonės, yra skirtingos idėjos, skirtingi tikslai. Viskas išeina iš to paties paveldo. Bet vėlgi, taip kaip minėjau, visa tai prisideda prie to pasirinkimo laisvės ir pasirinkimo didinimo, žodžiu, atsiranda būdų ir dalykų, kuriuos galima pasirinkti. Aš labai tikiuosi, kad visi šitie projektų autoriai supranta ir jaučia tam tikrą atsakomybę prieš tą tokį istorinį, tradicinį paveldą, kad jo privalėtų naudotis teisingai, prideramai jo nesuteikti jam atvirkštinio rezultato tam projektui ir nepaneigti šitų tradicinių vertybių. Vienas iš tų projektų buvo sukurtas Lenkijoje, mūsų tautiečių gyvenančių Lenkijoje, žodžiu, karaimų bendruomenės tenai. Tai yra tokios Lenkijos dainininkės Karolinos Čichos projektas. Jos pačios ir ją lydinčių muzikantų, instrumentalistų toks koncertas, kuris pateikia tradicinį karaimišką tokį muzikinį paveldą per tos konkrečios atlikėjos tokį supratimą per jos prizmę, kaip tą galima būtų įgarsinti, vat, kaip jai tas atrodo paveldas. Ir jos šitam projekte, jos tam koncerte viskas skamba tokiu truputėlį, žodžiu, tam visam paveldui yra suteiktas toksai modernus, taip vadinamas orientalistinis požiūris, toks pridėtas to orientalizmo truputėlį, gal specialiai truputį daugiau, negu jo iš tikrųjų yra tose melodijose, bet toks buvo tikslas. Lietuvoje tuo pačiu metu buvo įgyventinti dar kiti du netgi projektai. Žodžiu, vienas iš jų buvo skirtas, čia mūsų pačių bendruomenės buvo toksai pandeminis faktiškai dalykas, jis pirmiausia buvo skirtas karaimų kalbos mokymuisi per dainą, suteikiant tokią galimybę. Kelios tradicinės karaimiškos dainos buvo aranžuotos, su pridėti keli balsai ir aranžuotos, žodžiu, su tokia muzikinė kapela, suteikiant taip pat galimybę naudoti, dainuoti tas dainas karaoke principu, žodžiu, nuimant alternatyvą šito įrašo, yra nuėmus solo balsą, paliekant tik tai instrumentinį pritarimą ir paleidžiant kalbinį tekstą taip, kaip pridera karaoke principui.
Žodžiu, galima mokytis, tuo pačiu išeina mokymasis ir galima išmokti ne tik tai, sakykime, tų žodžių, karaimų kalbos, bet ir pačios melodijos, jeigu nežinai, šitą melodiją fone jinai skamba. Į tą kitą lietuvišką projektą norėčiau apie ypatingą dėmesį atkreipti dėmesį. Tai yra trys tokie profesionalūs lietuviai kompozitoriai, Linas Rimša, Gintautas Venislovas ir Jėvaras Jasinskis, kurie kelių tokių tradicinių karaimiškų dainų pagrindų sukūrė ir pernai pristatė naują kūrinį, kuris vadinasi Birkių nedė, arba buvo tokia diena. Ir šitas kūrinys yra parašytas, sukurtas pagal tokią taip vadinamą world music stilistiką, tai žodžiu, populiariai šnekant, žodžiu, tai yra tradicinio paveldo populiarinimas per populiarios muzikos kanalus. Bet vėlgi tai yra profesionalų kūrėjų kūrinys, ne tų dainų aranžuoti ir ne koks nors perdainavimas, bet visiškai naujas produktas, naujos kokybės kūrinys, kuris taip ganėtinai, sakyčiau, gražiai, patraukliai pristato ne tik muziką, bet ir tam tikrą temą. Tęsiant šitą liniją, žodžiu, kompozitorius Linas Rimša rengė naują kūrinio premjerą, skirtą karaimų metams, kuri bus tik tai tiek, kad jau ten bus toks didesnis daiktas. Ten turėtų būti suintegruoti garsas, vaizdas, judesys, video, įvairios meno perteikimo galimybės, instrumentai. Ir visą tai įdėta į tam tikrą siužetą, kuris vysto lietuvių ir karaimų tautos istorinę tokią legendą. Žodžiu, tai bus naujas kūrinys, tos tradicinės karaimiškos legendos toks perpasakojimas. Labai tikiuosi, kad bus įdomus. Jo premjera yra numatyta rugpjūčio 19 dieną. Labai visus norėčiau pakviesti, prisiminti šitą datą ir ateiti į Trakų pilį. Šitas renginys rugpjūčio 19 bus nemokamas, atviras visiems. Pasiklausyti, vat kaip ta senoji istorija gali suskambėti gražiai moderniam, tokiam populiariam pavidelė, bet nekokybiškam. Tas yra labai svarbu. Žodžiu, tai yra toksai naujas visiškai žanras. Jos visos ilgesnės, tai štai tik porą posmų.
Antras yra to mūsų lietuviško projekto gabaliukas, ta kita tradicinė daina, čia girdėsi daugiau lietuviško. Tai va, tai mano pasakojimas būtų toks, aš tiesiog džiaugiuosi, kad yra tokių įvairiausių tų kultūrinių punktų, į kuriuos galime atkreipti dėmesį ir kad jie vis dar gyvi, kad mes apie juos vis dar žinom, galim padainuoti, galim paskaityti tuos tekstus ar melodijas ir galima apie tai kitiems papasakoti. Tai ačiū Jums labai.